Labas vakaras, sveiki atvykę į sostinę AG areną. Areną, kuri turi geriausią atmosferą visoje BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandieną Vilniaus rytas namuose priima Prienų Labas Gas komandą. Marius Endūras rungtynės pradėjo starto penkete ir dabar jau jis yra nelaikinas komandos žaidėjas. Plius 33, plius 21, plus 16, plus 16, plus 32. Čia pastarėjai. Komandos geriausias treneris Žibėnas. Marius Endūras. Magytis Razevičius apskritai, tas yra antro sezono žaidėjas, šis Džiulanas Durginas iš viršaus. Ir iš to nieko neišeina Uleckas, greitasis ryto puolimas ir kol kas šiandien vienas malonumas. O čia Staniulis bando tai sunaikinti ir štai pirmiai. Reikia mesti, paskutinę sekundę. Ir trys taškai. Edris Stankėlė pasiekė 21-16. Nežiūrėdamas perdavimą atliko Kariniauskas, buvo pelno 2 taškus. Na ir čia sakyčiau, Erikas Venskus. Perima kamuolį Margiris Normantas, negalima Margirio Normanto pamainoje. Tikėtis, jog tokie perdavimai tiesiog praeis snaiperių. Tai netikėtas rezultatas, štai kaip rytas šiandien nusiteikė spręsti klausimus polime. Tokius dalykus pirmoje mačo pusėje. Rytas iki paskutinės sekundės verčia vargti svečius polime. Jums Normanta vėl iki paskutinės sekundės. Labas Gas trina kamuolį. Ir vėl ryto greitas polimas. Ir tie patys bairiai. Skur. Atakuoja nuo šono. Puikus judesys ir du taškai bei pražanga techninė. Sėkmingai daro amerikiečiai. Jau viršė ir savo įprastą taškų vidurkį, o čia iš toli Giedrius Stankevičius. Žmogus, kurio laisvė. Vos lietė langą, kamuolys. Ojojoj, koks suokalbis puolime. Ir galų gale Lukas Lepasnis taškus, bet ir be jo yra kam daryti tos taškelius. Laisneris iš pokrepčio. Čia pirmai kartą šiandieną gerai sužaidžia. Kruatas situacijose. Maisneris. Kažkai nuo baudos metimo linijos. Dartu. Dabar Labas Gas greitajame pulime. Šiaulių komanda gruodžio 18 dieną ir šį kartą naują rekordą gali įrašyti. Normantas buvo ir štai čia rezultatyviausias ryto sezono rungtynės. Šimtas pirmosios rungtynės minutės buvo nerezultatyvios. Vėliau vilniečiai įsibėgėjo. Ir nušuosta nosis Tomai Gaidamavičiui ir jo auklėtiniams 106. 97. Toks yra galutinis rezultatas.